Vis labiau populiarėjant SUV tipo automobiliams, kita klasė po truputį vis labiau traukiasi. Ir ta klasė, aišku, yra minivenai, tačiau kai kurie gamintojai juos vis dar gamina, tikėdamiesi, kad klientams jie vis dar bus reikalingi. O vienas tokių gamintojų – Ford. Na, Fordas, apie kurį kalbam, atrodo štai taip ir vadinasi Grand C Max. Jis pagamintas 2017 metais, po kapotu 1,5 litro darbinio turi dizeliukas su 120 arklio galių, varantis retai aišku priekinėjim, greičių dėžė mechaninė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 113 gramų vienam kilometrui. Įdomus faktas, Grand C Max mažesnysis brolis C Max 2011 metais buvo išrinktas Lietuvos metų automobiliu. O saugumo Euro NCAP bandymuose būtent 2017 metų Grand C Max gavo vos 3 saugumo žvaigždutės iš 5. Gal ir skamba kiek keistai, tačiau 2017 metais pagamintas modelis yra vos antroji C Max karta. Pirmosios gamyba prasidėjo 2003 ir buvo gaminama iki 2010, kuomet pasirodė štai ši antroji karta ir buvo gaminta iki 2019 metų. Trečioji kol kas nepasirodė, ar pasirodys, parodys tik laikas. Variklių pasirinkimas Grand C Max modelį yra iš tikrųjų nemažas. Skirtinga galia turinčių variklių yra net 15. Pats silpniausias 1,6 litro darbinio turio dizeliukas su vos 95 arklio galių. Pats galingiausias – 1,5 litro darbinio tūrio EcoBoost su turbina, benzinas ir jis turės net 182 arklio galias. O paprasto ne Grand, o šiaip C Max variklių pasirinkimas yra dar didesnis. Skirtinga galia turinčių variklių ten yra netgi 22, iš kurių vienas netgi ir įkraunamas hibridas. Autoplius.lt portale šiuo metu aišku dominuoja dizeliniai tiek C Max, tiek Grand C Max, tačiau galėtume atrasti tiek benzininių, tiek plug-in keletą modelių. Nors lyginant su praeita karta, iš esmės kėbulo forma C Max modelyje ypatingai nepasikeitė, jis vis dar panašus į didelę falę bandelę. Jeigu žiūrėtume į kiekvieną detalę atskirai, tai pasikeitė beveik viskas. Susiaurėjo žibintai, turim visiškai kitokio tipo vidurinės groteles, kitokio buferio formą ir netgi pasikeitė pačių rūko žibintų formą. Automobilio ilgis 4,52 m. Kad maždaug suprastumėte jo dydį, pasakysiu taip, kad jis maždaug 20 cm didesnis už mums įprastus kasdien gatvėje matomus hatchbackus, tokius kaip pavyzdžiui 7 kartos Volkswagen Golf. Nuo žemės automobilis pakilęs vos 14 cm, tai aišku, kur važiuosit su tokiu reiks rinktis atsakingai. Na, o mano galvo įdomiausia detalė, tai yra štai šios iš šona atsidarančios duris, kas yra labai pravartu, jeigu pavyzdžiui sustojam siauroje parkavimo aikštelėje, prie parduotuvės ar prie daugiabučio. Na, o gale pagrindinis pasikeitimas tas, kad pirmoje kartoje žibintoje buvo vertikalūs per statramščių ilgį, dabar jie tapo horizontalūs. O kablys, kurį matot, gali tempti net iki tonos 200 kg. Įsėdus su video akivaizdu, kad čia ekonominės klasės automobilis, nes netgi biznis pavadinimą turinti komplektaciją neturi kažkokių tai net įdomių apdailos detalių. Gal truputėlį štai čia, truputėlį sidabinės apdailos štai čia, bet iš esmės nieko ypatingo čia nėra. Gal taip ir turi būti čia visgi šeimyninis automobilis. Bet pažiūrėkime medžiagų kokybę. Gerai, čia truputėlį lyg turim minkštumo, čia irgi, tai alkūnės pasidėti galėsi. Nu, čia pakankamai kieta, čia aišku minkščiau ir čia minkščiau, nu, jau čia visur apačioj, tai labai kieta. Bet dabar pažiūrėkim traškumą. Centrinė konsolė truputėlį juda ir truputėlį traška, bet nėra tokia blogo situacija, kokią sutinku kai kuriuose prastesnėse automobiliuose. Sėdynės šiek tiek kietokos, lyg ir truputėlį prilaiko iš šonų, bet nelabai stipriai. Kas man turbūt nepatinka labiausiai, tai pati sėdėjimo pozicija. Norėčiau sėdėti taip, na, lyg truputėlį žemiau, toliau nustumęs kojas ir labiau atsilošęs, bet aišku, kažkaip gamintojai turėjo sutaupyti vietos, todėl sėdim pakankamai stačiai, kad vietos užtektų net trim eilė. Viskas čia valdoma mechaniškai, sėdynė kilnojasi, leidžiasi, stumėsi į priekį, stumėsi atgal ir aišku, lygiai taip pat reguliuojasi ir vairas, kuris turi, na, išties nemažai padėčių. Multimedija šį kartą turim pačią didžiausią, kokią tik galėtume turėti su šiuo modeliu, tai jau yra neblogai.
Kas mane ypatingai nustebino, tai kaip ji greitai veikia. Vos paspaudus kiekvieną meniu, iškart peršoka į tą mano norimą meniu šitas ekranas, tai viskas labai gerai. Vizualizacijos pakankamai minimalistinės, balta ir mėlyna, ar gražu spręsti kiekvienam, man asmeniškai tikrai gražu. Čia turim Bluetooth sąsają, navigaciją, keletą nustatymų, žodžiu, viskas yra labai gerai. Ir mano galva, čia neturiu kur kabinėtis, tačiau Apple CarPlay ir Android Auto, aišku, 2017 metais mes vis dar neturim. Šioje komplektacijoje neturime klimato kontrolės, šį kartą turim oro kondicionierį, bet aišku, pagrindinė ir jam paskirta funkcija jis atlieka, jisai vėsina automobilį, tai išbandėm ir šiandien tikrai veikia. O viskas valdoma labai paprastai, pora ratukų, vienas putimo intensyvumą, kitas temperatūra ir aišku, yra dar keletas papildomų valdymo mygtukų. O jeigu norėsit pasišildyti vairą, čia yra tam skirtas mygtukas, jeigu norėsit pasišildyti sėdynės, čia yra tam skirti mygtukai ir jeigu šalta žiemos ryto norėsit pasišildyti stiklą priekinį, kad nutirptų visas ledas, čia irgi yra taip pat tam skirtas mygtukas. Vairuotojo rodmenys, aišku, yra analoginiai, jie nėra skaitmeniniai, šiame modelyje skaitmeninis ekranas niekada nebuvo dedamas, tai turim spidometrą, tachometrą, temperatūrą, kuro likutis ir, aišku, viršui dar turim spalvotą borto kompiuterį, kuris rodo visą informaciją susijusią su važiavimu. Vairas toks, na, ne per didelis, liesti į gan malonu, tik tai mane jis džiugina savo mygtukų gausa ir kiekvienoje vietoje turim atskirą mygtukų kiekį valdyti skirtingiam dalykam. Štai čia mygtukai valdo multimediją, štai čia mygtukai valdo borto kompiuterį, štai čia mygtukai valdo autopilotą. Viskas labai paprasta ir labai aišku. O dabar svarbiausia apžvalgos dalis tai dėtuvės. Duryse turim po tikrai solidaus dydžio dėtuvę, ko gero čia galėtumėt primesti tiek šiukšlių, kad net pamiršit, kad jas reikia ištraukti. Toliau turim puodelių laikiklius, kurie man labai patinka, nepriklausomai kokio storumo yra jūsų puodelius, labai lengvai vienu paspaudimu galite pasididinti arba pasimažinti šitą vietą, kurį dėsit savo puoduką. Turim 12 voltų jungtį, turim porankį su dviem USB, vieną dėtuvėlę pakankamai negilę, kaip matote, tada ją galim ištraukti ir po ją yra ypatingai gili dėtuvė susidėti kažkokiem tai rečiau reikalingam ir kasdien vežiojamiam daiktam. Ir aišku, turim vieną dėtuvę čia, kuri iš tikrųjų yra na, didelė ir pakankamai gili. Ai, tiesa. Dar turim vieną vietą pasidėti savo akinę. Nu, o dabar pažiūrėkim į vietos kiekį gale. Užsiverkim šitas didelės ir tamsias duris. Taip, o visų pirma, turim užuolaidėlę, kuri labai padeda, kai saulė šviečia. Turim langus, kurie atsidaro iki pat apačios. Aš aišku, juos uždarysiu, kad jie nepūstų į mikrofoną. Toliau turim 12 voltų jungtį. Po kišenėlį už kiekvienos sėdynės turim vidurinę tokią miniatiūrinę atsilenkiančią sėdynę, kuri galėtų pasitarnauti kaip porankis. Tada turim besistumdančias sėdynės, kurios stumdosi štai čia. Aš ją taip ir paliksiu, nes to įsėsim į galą, bet viena geriausių dalių ta, kad jeigu norim patogiai važiuoti, galim galinę dalį atsilenkti iš tikrųjų daug ir važiuoti kaip blogiausias rajono gangsteris. Dabar situacija gale. Tai pasislenkam ir atsilenkiam šitą sėdynę, atsisėsim. Nepamirškit, kad palikau priekinę sėdynę truputėlį pastumtą į priekį. Tai jeigu kažkas būtų pasiryžęs priekį važiuoti labai susispaudęs, tai turbūt čia tilpčiau ir aš. Bet įdomu tai, kad čia turim po puodelį laikiklį, po vieną dėtuvėlę. Na ir aišku, daugiau mes čia nieko neturim, bet manau, kad galinė vieta yra labiau skirta vaikui, kuriam nereikia kojų pasidėti ant žemės, tada priekyje sėdinti žmogus galėtų važiuoti patogiai ir pakankamai patogiai tilptų vaikas, bet suaugusiam čia labai blogai. O dabar pažvelkime į bagažinę ir visų pirma jums parodysiu, kaip paprasta atlenkti paskutinę sėdynių eilę. Turim raudoną rankinėlę, traukiam už jos ir viskas. Reikia nulenkti. Traukiam rankinėlę, užsidaro. Tai bagažinės talpas su atlenktom abiem sėdynėm yra vos 65 litrai. Tačiau jeigu mes sėdynės užlenkiam, bagažinės talpa pasidaro 475 litrai. Tačiau jeigu sėdynės priekinės nuo čia pastumėm į priekį, kaip dabar, bagažinės talpa pasidaro jau 600 litrų. Ir tai yra panašiai kaip Renault Grand Scene, kurio bagažinės talpa yra irgi, jeigu gerai pamenu, 596 litrai. Turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, turim tvirtinimų sunkiam kroviniu, kaip minėjau prieš tai turim padėtuvę, turim 12 voltų jungti, viskas kaip ir neblogai. Dabar dar pabandysiu užlenkti galinės sėdynės ir pažiūrėsim kaip atrodo. Dugnas,
Na ir kaip matot, dugnas būtų visiškai lygus, tačiau kadangi sėdynės paslinktos į priekį, lieka tarpas, jeigu atsilikčiau atgal, to tarpo nebeliktų ir čia būtų galima įstumti bet kokį didelį krovinį. O štai kokias dažniausiai pasitaikančias problemas radome šiam Fordui Grand C-Max. Pasitaiko problemų su centriniu užraktu. Kai kurie tokių automobilių savininkai susidūrė ir su turbinos gedimais. Pasitaiko žibintų gedimų modeliuose su Xenon. C-Max modelyje taip pat greitai nusidėvi sankaba. Dažnu atveju tiesiog tenka keisti visą komplektą. Kai kurie tokių automobilių savininkai susidūrė su dingusio vairo stiprintuvo problema. O viena dažniausiai pasitaikančių problemų – gendantis oro kondicionierius. Išvažiavusi kelią pradėsiu pasakojimo nuo valdymo ir turiu nuo pat pradžių pripažinti, kad atvirai pasakys, automobilis mane maloniai nustebino, nes jis važiuoja pakankamai stabiliai, panašu, kad sukibimo jam netrūksta, posūkiai nebijau, kad priekis ims ir nuslys, netgi važiuodamas greičiau. Ir man atrodo, kad savo klasėje tai yra vienas stabiliausiai važiuojančių minivenų. Ir netgi norėčiau pasakyti, kad automobilis važiuoja stabiliau ir maloniau ir sportiškiau negu nemaža dalis mūsų gatvėse važinėjančių sedanų. O kas keisčiausia, tai jis važiuoja ne tik stabiliai, bet ir komforto lygis yra pakankamai neblogas, nes kelio nelygumai duobė, šuliniai yra pakankamai, vat kaip dabar, sugeriami važiuoklės ir smūgis kėbului tikrai nepersidoda. Tai panašu, kad čia yra toks lyg ir kombinuotas daiktas, kuomet galėtumėt visai smagiai palėkti, bet tada sustot, pasimt savo vaikus visus keturis iš darželio ir ramiai savo relaksuodamas važiuot namo. Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą turim mechaninę 6 pavarų. Pavaros jungiasi švelniai, sankaba nejautri, tai viskas kaip ir labai gerai. Tik tai sankabos pedalas man nelabai patinka, nes pėda nori nuslyst truputėlį nuo pedalo, bet čia gal ir mano problema, gal jinai yra iš tikrųjų neegzistuojant. O apskritai tai galėtume turėti šitokiame būtent modelyje 5 arba 6 pavarų mechaninės arba 6 pavarų automatinė greičių dėžė. Sąnaudos būtent su štai tokiu 1,5 litro darbinio turi dizeliuku sieks maždaug 6, gal truputėlį daugiau negu 6 litrus 100 km, bet mano galva tokiam nelabai aerodinamiškam automobiliui toks rezultatas yra gan neblogas, ypač turint omeny jo praktiškumą. Ir mano galva tai yra vienas ekonomiškiausių būtent šio modelio pasirinkimų, tai jeigu galvojate apie ekonomiją, rekomenduoju rinktis būtent štai šį. Kas liečia garso izoliaciją, na, ji nėra ypatingai gera ir dabar važiuojant beveik 80 km per valandą girdžiu tai, kas vyksta už lango, girdžiu lyg kažkokį tai švilpimą štai čia, girdžiu padangas, na tai šitoje vietoje, jeigu labai vertinat gerą garso izoliaciją, tai gali būti problema renkantis štai tokį automobilį. Na, matomumas tikrai neblogas, priekinis stiklas labai didelis, vidurinis veidrodėlis matomumui visiškai netrukdo, šoniai langai dideli, veidrodėliai, na, sakykime, tikrai nemaži, vidutinio dydžio, per galinio vaizdo veidrodėlį gale vaizdas matosi irgi puikiai, pakankamai plačiai. Vienintelė vieta, kur galėčiau prisikabinti, tai gal stori priekiniai statramšiai. Aišku, apačioje dar turim ir pamažyti langelį, bet pavyzdžiui, vairuotojo pusėje tas langelis man nei trupučio nepadeda. Aišku, keleivio pusėje truputėlį suteikia papildomo vaizdo, bet tai nėra geras išsigelbėjimas. Tai ir verta rinktis antros kartos Ford C-Max. Na, kaip ir minėjau, tai visgi minivano kėbulą turintis automobilis, tai ko gero, ilgalaikiai perspektyvų jis nuvertės tikrai greičiau nei tie patys tų pačių metų automobiliai turintis SUV tipo kėbulą. Iš kitos pusės, jeigu mėgstat kokybišką vairavimą ir turit labai daug vaikų, tai gali būti puikus kombinuotas sprendimas jums. O jeigu dar norit pasižvalgyti, tai spauskit ant nuorodų ir pamatysit pagrindinius šio automobilio konkurentus. O pabaigai kaip visuomet, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, subscribinkit, laikinkit ir iki kitų kartų.